vista. Catodara. Ne-a gerun de lis. Special, this is in only a fish. Thank you. Žiūrėkit, kokios kriauklės. Va ką, Ramūnai, paruon, kriauklė. Ten kažkas dėjona. Nu, duogi kriauklę. Palaikyk, atsuk, noriu pamatyti. Kaip kriauklė. O, grožė. Ten viduje on juda kažkas. Parodyk, atsuk. Įlindų. Blin, kur aš čia filmavau? Tai dar pasukbiškai. Bus krabas kažkas. Aha, kokios gražios. O, kiek kriauklių. Einam čia, va, dabar į pagrindinę gatvę. Čia kažkur bus žuvies turgus ir visokie vaisiai, tai labai norim nusipirkti.